Vestibulinė sistema yra pati svarbiausia sensorinė sistema žmogaus organizme. Jeigu mes įsivaizduojam, kad centrinė nervų sistema, jinai, reguliuoja visą žmogaus kūną, mūsų emocijas, veiksmus, jausmus ir visą kitą. Tai vestibulinė sistema užima patį pagrindinį pagrindą šitoj centriniai nervų sistemai ir reguliuoja viską, kaip mes jaučiamės ir kaip veikiame aplinkoje. Vestibulinė sistema susijusi su keletu labai svarbių aspektų. Pirmiausia, su mūsų motorika, judesio pasikeitimu, mūsų judėjimu erdvėje, mūsų judesio kitimu, tai yra ar mes einame tiesiai, ar norim padaryti kažkokį tai lenkiamąjį judesį, ar mes norime tiesiog atlikti kažkokią tai veiklą gulimoj padėty, pavyzdžiui, plaukimas, ar mes norime važiuoti dviračiu ir taip toliau. Tai vestibulinė sistema atlieka patį svarbiausią darbą, tai yra reguliuoja visą žmogaus kūno mechanizmą. Taipogi vestibulinė sistema yra ypatingai glaudžiai susijusi su mūsų limbalinė sistema, kuri yra atsakinga už mūsų emocijas ir emocinį foną. Dėl to, jeigu vestibulinė sistema yra šiek tiek jautresnė, patiria tam tikrų iššūkių, tai ir žmogaus emocijos bus labilesnės, jis gali greičiau tiesiog susijaudinti, susinervuoti, gali tiesiog būti labiau įsitempęs, tiesiog jausmingesnis ir netgi paprastos situacijos gali tiesiog išvesti iš pusiausvyros. Todėl, kad vestibulinės sistemos stiprinimas turi keliauti kartu su ir emociniu stiprinimu. Ir vestibulinė sistema, kadangi reguliuoja tiek mūsų motoriką, tiek ir emocijas, tai ir sensorinės dietos principas turėtų būti būtent stiprinti per judesį ir žmogaus emocinį foną. Kai mes kalbam apie vestibulinės sistemos jautrumą ir tam tikrus iššūkius vestibulinės sistemos srityje, tai turim dažniausiai omeny tai, kad vestibulinė sistema ir patys sutrikimai gali būti hiperaktyvumas ir hipoaktyvumas. Ir priklausomai nuo to, apie kurį tipą mes kalbame, tai ir priklauso tam tikri iššūkiai. Tai vieni dažnesnių tai galėtų būti, kad, tarkim, vaikas bijo tam tikrų supynių, greitai besisukančių kažkokių tai besikeičiančių vaizdų, gali bijoti aukščio, bijo greito pakelimo nuo žemės, bet kokio judesio, kuomet kojos pakyla nuo žemės paviršiaus. Taipogi gali bijoti tam tikrų nestabilių paviršių ir taip toliau. Taipogi, jeigu kalbėti apie kitus tokius simptomus, kuomet kaip tik ta vestibulinė sistema pasireiškia hipoaktyviai, kada mums trūksta to vestibulinio stimulo, tai gali matyti kaip tik nuolat bėgiojantį vaiką, kuris negali sustoti ir atrodo, kiek daug jisai bėgioja ir jisai nieko nepavargo ir dar turi to aktyvumo, gali judėti, lipti kažkur, tai judėti erdvėje ir panašiai. Taipogi gali šitas vaikas ir prašyti nuolat būti pakeliamas, netgi perverčiamas aukštyn galva, nori įvairiausių tų potyrių supantis ir taip toliau. Taipogi, kai mes kalbam apie vestibulinės sistemos sutrikimus, jau gali matyti irgi tam tikrą tokį nelankstumą. Tai pavyzdžiui, kartais net iki mokyklinio ugdymo įstaigos jau gali matyti, kad, pavyzdžiui, negali šokti su kitais arba tiesiog tie judesiai tokie nepakankamai plastiški arba ne taip plastiški kaip kitų vaikų, nes jiems sunku išgauti tą judesio plastiškumą. Gali kilti problemų su tam tikros koordinacijos problemomis. Tai gali tiesiog užkliūti ant žemės, einant per tam tikrus daiktus, perlipant tam tikrus daiktus, atrodytų, kad jų nemato. Kitas dalykas gali būti, pavyzdžiui, sudėtinga netgi keisti avalynę priklausomai nuo sezono. Arba turi užtrukti tam tikras laikas, kol vaikas
įsipratina dėvėti vienokią ar kitokią tą avalynę, ją pakeitus, tai šiek tiek to laiko turim duoti. Lina, tai kalbam šiandien apie sensorinius poreikius ir mano klausimas būtų susijęs su tuo laikotarpis iki Eimantui buvo nustatyta diagnozė. Gal gali pasakyti, koks elgesys, emocijos kėlė kažkokį tai susirūpinimą, kad kažkas yra ne taip? Iš tikrųjų, pačioj pradžioj kažkaip ir nebuvo to tokio skirtumo, kol jie visi maži leliukai, jie miega, valgo ir gyvena gražų savo gyvenimą, ne? Ir paskui prasidėjo toks nerimas, vien dėl to, kad turiu pirmagimį, pradėjosi lyginti, ne? Nešliaužia, kažkaip nenori atsistoti, kai 8-9 mėnesių buvo, nes mano pirmas vaikas pradėjo vaikščioti 8 mėnesių, išmasažuotas visas. Dabar mes vėlgi ėjom į raidos centriukus ir masažavomės ir darėm taip, kad tam vaikučiui viskas gerai būtų. Ir nuo 3 savaičių, sakykime, kai jisai buvo labai mažytis, mūsų Eimantas, jisai ėjo į baseiną, į voneles. Paskui baseiniukus pradėjo eiti. Labai norėjau to stipraus vaikučio, berniuko, kad būtų sveikas, maitinau labai ilgai ir galvojau, kad čia mums jau turėtų būti ta vėlyvoji motinystė davė savo pliusų, kad tikrai užsiimsiu labai stipriai. Ir jisai 8 mėnesių kažkaip mums neropoja pagal raidą, nedaro kažko tai vėl tokių kitų dalykų, kurie kiti bendramžiai daro. Jo labiau, kad turėjau draugę, kurios berniukas jau kažkaip stengiasi ir užlipti dar kažką tai, išmokino mus ropoti. Toliau jisai nevaikščiojo. Nevaikščiojo metai, suėjo metai 2, metai 3, mane visi ramino, berniukai vėliau viską daro, kuo tu čia dabar tai pergyveni. Ir kai jisai pradėjo nebereaguoti, žaisdavo su savo kaladėlėm vienom valandas. Žaidžia, dėlioja kaladėlės iš vienos į aukštį, iš mažos į didelę ir tas eiliškumas visą laiką tas pats per tą patį. Užsižaisdavo tas mūsų vaikutis, tiesiog kažkur nuropoja į vieną kampą kažkokį ir su savim užsidaro, sakykime, ir ten jo veikla. Ir nereagavimas į vardą. Šauki, jo nėra. Tada, aišku, buvo labai didžiulė baimė, galbūt jis negirdi. Prasidėjo kelionės į Kauno klinikas, tikrinimaisi ausyčių, gal negirdi. Bet mano vyras sako, tu pažiūrėk, sako, kai mes įjungiam reklamą. Vėlgi reklamos tie dalykai yra, kurie užbūrė mūsų vaikučius, ar ne? Jis iš kito kambario atšliaužia ir žiūri tą reklamą. Vėlgi buvo tas signalas, kad girdi. Aišku, mes gavom diagnozę, kad patvirtinimą, kad girdi, kad viskas gerai yra. Tai tie tokie dalykai, jie pirmieji, kad žaidžia su savim, nereikia jokių kitų vaikų, nereikia suaugusių, tas neramino, tas vestibuliarinis aparatas vėlgi, ne, bijojimas atsistoti, bijojimas paleisti ranką, eiti, tai labai dideliai stipriai neramino, tada aišku mes kreipėmės pas savo specialistus ir mums psichologė turbūt ir pasakė, kad greičiausiai turit reikalų stiprių ir važiuokit į Kauną arba į Vilnių jau tirtis ir aišku buvo šokas, atrodė, kodėl savo mamom turbūt būna pirmiausias klausimas, kodėl man, kodėl su mano vaikučiu. Taip atsitinka, tai buvo ir man. Ir tada, aišku, prasidėjo tos kelionės, labai baisu buvo, nes mes sugalvojom, kad reikia jau ir tą vaikiuką išleisti truputėlį lokšelį, kad eiti į bendruomenę vaikučių. Tai 7 mėnesių jisai pradėjo tik vaikščioti, pradėjo savarankiškai, tai buvo kaip ir pergalė, bet tai buvo tikrai vėlai. Ir atėjus lopšiuką aš matydavau, kad jisai vienas kampelį
po kelių valandų, nepalikdavau visai dienai, ateidavau ir tiesiog ir mokytoja, ir auklėtoja sakydavo, kad taip, jisai neina į kontaktą su vaikais.